Sveiki, mėly bičiuliai. Tik skrolinau Skelbiu LT. Ten gerų skelbimų yra. Ir man kai kurie labai patinka kaip lietuviui. Pavyzdžiui, parduodu fotoaparatą. 500 kadrų. Naudotas mėnesį laiko. Su garantija 2 metam. Kitas. Parduodu 2 metus stovėjusi fotoaparatą. 1500 kadrų. Trečias. Gavau dovanų, neprilipo. Nuostabus skelbimai tiem, kas nori pigiai nusipirkti naują daiktą. Bet šitie skelbimai turi ir antrą pusę. O ta antra pusė nėra tokia linksma. Pirmas dalykas tai yra dužusios svajonės. Antras dalykas – nužudytas talentas. Plius liūdesys ir pasimetimas. Tai va tie skelbimai tai įprasmina. Ką daryti? Žmogus nusiperka fotoaparatą, pasinaudoja. Jam liūdna, jis jį parduoda už pusvelčiui. Ne piniguose esmė. Ne. Esmė tame, kad mes netenkame vieno fotografo ir galbūt labai gerą fotografą. Čia yra akmuo ir į fotomokyklų daržą. Pasižiūrėkit skelbimus. Moko apšvietimo, moko portretus, ten 2 pamokos 150 eurų ir taip toliau. Ir nemačiau nei vieno skelbimo, kuris būtų, pavyzdžiui, toksai. 2 akademinės valandos, 35-40 eurų, pasivaikščiojimas upės krantu, susipažinimas su fotoaparatu ir aplamai pašnekysis apie fotografiją. To daugeliu atveju užtektų pirmam kartui nusipirkus sempą fotoaparatą. Manau, reikės man šitą dalyką padaryti ir nunešti visas fotomokyklas po velnių. Nes jeigu jūs pažiūrėtume dar į tų fotomokyklų portfolio, žinot, atsidarius pensininkų saitus Facebook'e, kam iš 50-60, ten močiutės su senukais tokias nuotraukas kala, kad fotografijos asams slėptis reikėtų. Tai va, ir ką daryt? Noriu paaiškinti, kodėl tokia situacija susiklosčiusi. Fotoaparatų gamintojai nėra suinteresuoti, kad jūs kurtume šedevrus. Jiems visiškai dalampački. Ar jūs fotografuosite, ar ne jūs fotografuosite, jiems reikia parduoti produktą. Jiems turi būti pelnas. Tai yra, jie parduoda fotoaparatą, brangiai parduoda fotoaparatus turtingiams, ubagams parduoda daug chlamų, tuos vadinamus kropus, kurie niekam netinka, ir parduoda su kitiniais objektyvais, kurie irgi niekam netinka. Tas kitinis objektyvas panašu tas pas, kas būtų sloikas nuo uogienės uždėtas ant to fotoaparato, viso to pasekmes mes turime. Jiems paskui reikia parduoti objektyvus. Ir dabartiniai objektyvai, jeigu šios dienos fotoaparatus, ypač Canonus, tai jie kainuoja brangiau negu fotoaparatai. Ką daryti? Yra keli brandai, kurie nuėjo kitų kelių. Vienas iš tokių brandų yra Fuji. Jis taip pat pelną daro, bet jis truputėlį pelną daro kitaip. Jis parduoda aparatą, kurį knopkę paspaudus, gauni šedevrą. JPEGas, nereikia apdirbinėti, rašo, kad jie ten savyje turi keliasdešimt profilių, juostų, tie profiliai mano akim žiūrint, tai yra tiesiog sugadintos nuotraukos. Bet dabar Instagramuose jie skelia ir visi sako, wow. Bet jie sugeba ir be profilių, natūraliam profilį,
daryti nuotraukas, kurios yra bet kuriuo atveju geresnės negu bet kurio super telefono. Tai štai, jeigu leidžia kišenę, pasižvalgykite Fudžius. Konkrečiai apie šitą Fudžį XS20 galiu pasakyti, kad tai yra fenomenalus fotoaparatas. Jis tikriausiai naujausias modelis šiai dienai yra, bet jis yra vienintelis fotoaparatas, kuris pagaliau pradėjo normaliai filmuoti. Jisai turi 6 stopų stabilizaciją, plus kitinis objektyvas irgi su stabilizacija. Paspaudė filmavo mygtuką ir tu Holivudo operatorius. Apačioj po video bus įdėtos Fudži nuotraukos darytos JPEG ir trumpas klipukas. Nieks neapdirbinėta, taip kaip nufilmuota, taip ir pamatysit. Pavyko man rasti ir tokį žaislą. Samsungas NX. Kažkada tai Samsungai bandė gaminti fotoaparatus. Ir tarp kitko fotoaparatai buvo aplenkę savo laiką. Bet pažaidė, nusprendė, kad geriau telefonai. Bet šitie fotoaparatai dar yra skelbimuose. Kaina jų yra iki 100 eurų su objektyvais. Bet jie daro tą patį ką Fudžis. Paspaudai ir gavai JPEG. Gerą JPEG. Filmuoja 15 metų fotoaparatas Full HD 60 kadrų per sekundę greičiu. Šiuolaikiniai fotoaparatai, tie pigus, negali daryti to pačio. Taip kad pasižiūrėkite, jeigu susigundysit, nusipirkite. Nepatiks, tai nebus gaila tų kelių kapeikų, atiduosite vaikų pasižaisti. Tai štai, šiam vakarui tiek ir ten norėjau jums papasakoti. Turiu porą temų jums, kurias paruošiu kitai savaitai. Dažnai girdžiu klausimus, ar įmanoma namuose įsirengti fotostudiją. Tai aš jums parodysiu, kaip galima įsirengti fotostudiją 15 kvadratinių paprasto gyvenamojo būsto kambaryje. Iki, draugai. Iki pasimatymo.